Rugsėjo 1 paprastai turi tėvams tokią didelę reikšmę ir psichologinę reikšmę, ir finansinę, teisinę. Daug kyla klausimų, pavyzdžiui, kaip paruošti vaiką rugsėjo 1, jis va darželinukas, džiaugiasi, o dabar va, pradės eiti į mokyklą. Kaip su vaiku apie tai kalbėti, kas jo laukia, papasakos psichologė Laura. Bankroto administratorė Eglė papasakos, jeigu jūs bankrutuojate ar galvojate apie bankroto procesą, kaip ta rugsėjo 1 gali atsiliepti jūsų finansams arba bankroto procesui. Aš trumpai pristatysiu, kuom rugsėjo 1 yra svarbi teisinė prasme. Iš tikrųjų, labiausiai rugsėjo 1 kelia klausimų išsiskyrusiom porom, kurių vaikučiai gyvena su mama arba su tėčiu ir pora nebegyvena kartu ir dažnai kyla keli klausimai. Pirmas klausimas, tai kaip dabar bendrauti, ne? Ir dažnai būna konfliktinės situacijos, ar galiu ar negaliu eiti į savo vaiko rugsėjo 1 šventę. Tai iš tiesų labai rekomenduoju šitą klausimą apsitarti, nutraukiant santuoką, arba jeigu jūs buvote partnerystėje įtvirtinant taikos sutartį, įrašyti tam tikras sąlygas. Ir iš tikrųjų rekomenduočiau, jau turbūt ir psichologė man patvirtins, kad įrašyti, kad kartu sutinkate tą šventę, kažkur galbūt nueinate suvalgyti kartu ledų, ar papietauti, ar pavakarieniauti. Tai iš tikrųjų tiek vaikui bus labai smagu matyti abu tėvelius savo šventėje, tiek jums patiems nekils įtampų ir klausimų, ir čia mes galime ar negalime, ir kaip turėtumėm tą šventę rengti, ir kaip joje turėtumėm dalyvauti. Taip pat kita rekomendacija, taip pat susijusi su bendravimo tvarka. Tai jeigu jau tikrai labai įtempti jūsų santykiai ir tiesiog būna situacijų, kai negali vienas kitą matyti, nepamato ir ten purto. Žodžiu, prasideda visokie psichologiniai dalykai. Tai tuomet iš tikrųjų labai svarbu aptarti, kad tada vienais metais, tarkim, mama su vaikučiu ar su vaikučiais eina rugsėjo 1 šventę, kitais metais tėvelis, kad, iš tikrųjų vėlgi būtų aišku, ir vaikui būtų aišku, ir jums būtų aišku, kokia ta rugsėjo 1 dienos šventė bus. O kalbant apie finansinius klausimus, tai dažnai išlaikymo klausimas, nes rugsėjo 1 labai dažnai būna susijusi su daugybė išlaidų. Uniforma, kanceliarinės prekės ir panašiai, tai tikrai didelės pinigų sumos ir dažnai kyla klausimas, tai kaip su šitom piniginiam sumom. Paprastai yra taip, kad kai yra skaičiuojamas išlaikymas, darome lentelę ir va būtent šitos išlaidos, va tos einamosios būtinosios išlaidos įskaitomos jau į tą išlaikymo sumą, ir jeigu jūs ten susitarėte taikiai, bendrų sutarimų nutraukėt santuoką, tai paprastai šitos sumos yra įrašytos į tą išlaikymo sumą. Aišku, galima situacija, kai nėra dar visą tai išspręsta, tai tuomet yra kita rekomendacija rinkti visus kvitus, nes galbūt jūs spręsite taikiai, galbūt netaikiai, teks teisme įrodinėti tas išlaidas. Tai visada, jeigu sumokate už uniformą, jeigu perkate kanceliarinės prekes, pasiimkite tą kvitą. Kas žino, gal ir prireiks. Ir yra taip pat ir kitos išlaidos. Teisėje mes skaitome tokios, yra būtinosios išlaidos ir nebūtinosios išlaidos, arba tos, kurios yra vienkartinio pobūdžio. Tai sakykime, jeigu vaikas jau tokioje yra klasėje, kad jam reikalingas kompiuteris ar planšetė, kažkokie jau darbai, tai dažniausiai nebūna priskiriama prie būtinųjų išlaidų. Tai taip pat, jeigu jūs įsigijate tą kompiuterį vaikui, turėkite sąskaitą, kad galėtumėte tartis su kitu tėvu arba teisme pareikalauti šios sumos. Tai tiek trumpai apie tuos teisinius dalykus ir perduodu estafetę Laurai, kad papasakotų apie psichologinę tą pusę. Taip, ir psichologinė pusė yra gan sudėtinga, nes aš girdžiu, kad jeigu mes kalbam apie rugsėjo 1 pasirinkimo šventę fone to, kad tėvai skiriasi ir yra skyrybų procesas, tai reikia suvokti, koks emocinis krūvis tenka vaikui. Tai reiškia tiek daug neapibrėžtumo, tiek daug nesaugumo, tiek daug nenuspėjamumo, kas vyks su vaiku. Ir iš tikrųjų dažnai pas mane ateina tėvai konsultuotis, kaip vaiką parengti būtent rugsėjo 1 šventėj, kaip yra keičiama
mokykla, reiškiasi iš darželio pereinama į mokyklą ir vaikas gan jautrus būna, irzlus, prasideda ožiukai, tėvams sunku suprasti, bet jie pamiršta, kad visad šalia to vyksta ir skyrybos ir vaikas labai sunkiai išgyvena šeimos griūtį, tėvų netektį, nes dažniausiai jiem reikia pasirinkti, su kuo būti, daugiau laiko praleisti. Tai tėvams labai rekomenduoju nepamiršti viso to, kas vyksta jų suaugusių žmonių gyvenime, tai yra visi susitarimai su antra puse, finansiniai dalykai, nepamiršti pasirūpinti vaiku, su juo kuo daugiau praleisti laiko ir idealu būtų, kad jeigu tėvams pavyktų susitarti, kad nepaisant to, kad jie skiriasi, jie nesutaria, tarp jų vyksta didžiuliai konfliktai, vaikų temoje jie bandytų išlaikyti visišką santarvę ir susitarimą. Tiesiog įsivesti tokį nesusitarimą, kad pykstamės visur kitur, apart tada, kai mes esam su vaiku ir taip jam duoti bent kažkokį tokį saugumo jausmą, kad abu tėvai dalyvauja jo ugdymosi procese, jo augimo procese. Tai vaikui tikrai duos daug ramybės ir gebėjimo išbūti tame, kaip vyksta skyrybos ir tikrai į tai verta investuoti, nes tėvai labai nori, kad vaikas sėkmingai mokintųsi, adaptuotųsi naujoje klasėje, kad rugsėjo 1 būtų tikrai šventė ne tik tą dieną, bet visus mokslo metus. Tai tos ramybės užtikrinimas vaikui, dalyvaujant abiems tėvams, labai apsimoka, jeigu taip aš galėčiau išsireikšti. Tai Lauros, jeigu būtų toks atvejis, kai tėvai perkelia ant vaiko, ne, kad čia mama ar tėtis tau dabar neprisidėjo prie uniformos, arba, matai, atėjo, tai dabar nebendrauk, tai čia būtų negeras pavyzdys. Traumuojantis. Vaikui ir taip jau yra traumuojanti patirtis skyrybos, reiškia bendrų namų netekimas, reiškia vaikas turės jau 2 namus, 2 butus ar 2 savo kambarius ar ne, 2 rašomuosius stalus, tai jam ir taip jau yra didžiulė netektis ir trauma, tai dar sunkinti jam situaciją, būtų labai neišmintinga, nes visą tai labai pasimatys ant vaiko, elgesio, ant jo mokymosi pasiekimų. Tai kuo didesnė ramybė ir saugumas vaikui, tuo labiau tėvai džiaugsis toliau, kaip vaikui seksis adaptuotis prie mokyklos naujos klasės, naujos mokytojos, naujų draugų. O Egle, dabar tas bankrotas, ne, bankroto procesas ir vis tiek, koks bebūtų bankroto procesas ar kas bevyktų žmogaus gyvenime, vis tiek rugsėjo 1 ateina, jeigu turi vaikų, ne, aš turiu omenyje šitą situaciją. Tai kaip dabar su tom išlaidom? Tai bankroto procese visą laiką žmonės, kurie turi vaikų ir turi mokėti jam išlaikymą, yra numatoma atskira eilutė jų būtinų išlaidų sąraše, tai yra tiek, kiek jie gali per mėnesį išleisti vaikams. Ir be abejo, ta suma yra kintanti, vienokia jinai yra darželė, kitokia yra mokykloje, todėl jeigu jau rugsėjo 1, tai yra 1 ir vaikas jau keičia savo statusą, iš darželinuko tampa mokyklinuku, aišku, jam gali tekti daugiau ir išleisti. Tai dėl to tėvai, kurie bankrutuoja, turėtų pagalvoti apie mokumo atkūrimo plano keitimą toje apimtyje, kuri yra susijusi su išlaikymu vaikui. Būtent, kad vaikų išlaikymas turėtų būti didinamas atsižvelgiant į realius poreikius, tai visada rekomenduojama susirinkti yra išlaidų kažkokius kvitus, kiek kas kur buvo mokėta, kad pagrįsti ir kreditoriam parodyti, kad iš tiesų vaiko išlaikymas padidėjo, galbūt dar kažkokios yra specialios išlaidos, kažkokie specialūs poreikiai, kažkokie tai galbūt terapeutai ar mokytojai ar korepetitoriai, tai visą tai reikėtų labai įsivertinti ir tikrai reikia nelaukti būtent tos rugsėjo 1, tą daryti iš anksto, nusimatant, kaip padidės jūsų išlaidos. Tai yra planuojamas dalykas ir to nukelti ateičiai, kada jau tos išlaidos tikrai susikaupia ir tampa per didelės, tikrai nereikėtų. Jeigu tai yra vienkartinės išlaidos, tai aišku, pakanka pateikti kvitus ir užtenka, tačiau jeigu jau jos bus tęstinio pobūdžio, visą laiką reikėtų galvoti apie plano keitimą. Aš dar, Egle, beklausydama tavęs tokį
klausimą suformulavau Laurai, nes iš tikrųjų bankroto procesas paprastai reiškia apribojimą finansų, ne, kad yra skiriama tam tikra dalis visiems šeimos nariams. Ir sakykime, na, tokios situacijos, kad vaikas ateina į mokyklą ar net ir darželis jau, bet su rugsėjo 1 ir net vaikai pradeda į darželį eiti, nes būna gi vasaros tos atostogos. Ir vieni vaikai apsirengia vienaip, o va ta bankrutuojanti šeima greičiausiai perka iš atitinkamų kitokių parduotuvių drabužėlius, arba tenai rugsėjo 1 vaikas mato, kai kiti klasiokai eina su tėvais į kavinę, ar ten pietauti, valgo ledų, ar kažkokius pyragaičius, o jo tėveliai to negali, ne? Vaikui, tai tokia jautri situacija, kaip tu, Laura, rekomenduotum apie tai paaiškinti vaikui, kaip jūs... Taip, gan įdomu, kad vaikai dažniausiai vertina ne tik tai tą materialinę dalį, kurie suteikia arba nesuteikia tėvai, bet dažniausiai kiek jie gauna šilumos ir meilės. Iš tikrųjų, vaikai dar yra tie, kurie tikrai labai tai vertina ir labai tai pastebi. Ir jeigu tik tai mama, kur yra, tarkim, mažiau pasiturinti negu draugo mama arba tėvai ar ne pilna šeima, gebės pabūti su tuo vaiku, kokybiškai pabūti, jiems skirti laiką, ar ne, vaikas tikrai bus labai laimingas ir jisai to nepritekliaus finansinio net gali nepajausti. Nes pastebėkit, tikrai yra vaikų, kurie iš labai finansiškai silpnų arba išsiskyrusių šeimų ateina, bet jie pilnavertiškai jaučiasi, nes gauna labai daug meilės, dėmesio ir kokybiško buvimo iš tėvų arba vieno iš jų ir jis gali net nepastebėti tų dalykų. Reiškia, žinot, gyvenime aplamai yra, kad tu visko 100% niekada negali suteikti savo vaikui. Taip. Bet kai ką labai gali suteikti. Ir dažniausiai gali labai daug suteikti tai, kas nieko nekainuoja. Tai labai pravartu to nepamiršti. Ir aplamai, kalbant apie rugsėjo 1, šalia visų rūpesčių, sunkumų, skyrybų proceso, niekada neleisti savo užsimiršti, kad, pavyzdžiui, šita rugsėjo 1 yra pati pirmoji, tarkim, vaiko, ar ne? Ir kad tai vis tiek šventė. Ir kad tai padaryti ne kažkokią kančią, kad tas vaikas matytų, kiek čia reikėjo išlaidų, kiek čia yra sunkumų, ar ne, nes vaikui tai formuojasi. Vis tiek sugebėti suaugusiam žmogui padaryti tai, kad tai yra šventė, tai yra didžiulis įvykis, vaikas pradeda eiti į mokyklą, ar ne, kad sugebėti save taip nuteikti, kad tai būtų ne per kažkokią, kančią, sunkumus, o per šventišką nuotaiką. Tai tikrai galima padaryti visiškai labai mažais resursais. Tai mes tada visos ir linkime gražios rugsėjo 1, gražios šventės.